tiek šiandien situacija yra palyginti dėkinga, todėl kad yra vėjo kryptis, kuri neša dūmus į pramonės rajono pusę, todėl švietimo įstaigos galėjo nenutraukti ugdymo proceso tiek spalio 16 dieną, tiek ir šiandien spalio 17 dieną jos galės funkcionuoti ir ugdymo procesas nestabdomas. Tik ir jeigu pasikeistų vėjo kryptis ir dūmai būtų nešami link, tarkim, Putinų mikrorajono ar kitų miesto mikrorajonų, tada ir būtų priimami reikiami sprendimai. Šiuo metu prognozuojama vėjo kryptis neturėtų keistis. Ar jūs rekomenduotumėt vaikus leisti į pamokyklinio ugdymo būrelius? Aš rekomenduočiau, kad nebūtų keičiamas ugdymo procesas, tai yra viskas vyktų taip, kaip numatyta, ir visi renginiai vyktų, išskyrus tuos, kurie buvo numatyti lauke. Jeigu tų renginių negalima perkelti iš lauko į patalpų vidų, tuomet reikėtų jų visiškai atsisakyti. Po nakties situacija pagerėjo, gaisro židinio pakraščiai daug maž apgesyti, gaisras neplinta. Bet atskirų ugnies židinių gaisravietėje yra. Gaisrą užgesinti, kada užgesinti gaisrą labai sunku prognozuoti, bet jeigu pasiseks, atviras liepsnas vyrai šiandien sutvarkys. Ar nekyla pavojai ugnegesiams, ar negali būti įgriuvų? Kyla, todėl naktį buvo, kaip sakyt, turbūt jų net kažkiek dėl saugumo ar darbai priboti, nėjo ant stogo, nėjo, nes ir į patalpas, kur jau įgrėtė stogas, nes tikrai ten labai pavojinga. Tiesiog statinio konstrukcijos pripažįstos. Sakykite, ugnegesiai jau dirba beveik parą, ar bus kuo juos pakeisti? Jie keičiasi tikrai. Parą dirba tas, kuriam pamaina para. Jie ten dirba savo darbo pamainą ir keičiasi. Taip, dabar situacijos stabilizavusis yra ir vakar buvo skimi, Dainavos mikrorajonas pradėtas minti iš žemos jau zonos, tokių priemonių buvo imtasi, kad užtikrinti tą teikimą, tai naktį iš tiesų atstatyta yra, 12 nakties jau irgi pilnai miestas aprūpinimas taip, kaip ir buvo aprūpinimas anksčiau. Tai visi gyventojai gauna tą išvalytą gerą vandenį, išskyrus būtent tuos, kur vakar buvo pilnai nutrauktas tiekimas. Čia yra Putinų gatvėje esantys namai. Ir kol gaisrininkai tas poreikis nepasikeis, iš principo mes negalėsim šitiem namam patiekti vandens. Ar nereikia gyventojams galbūt taupyti vandenį? Be abejo, tas padėtų, tiek padėtų, kad tiek gyventojai, tiek skimimo, nes jeigu yra galimybės šiek tiek vartoti mažiau, tai be abejo būtų labai šaunu. Komisijos darbo metu jūs minėjote, kad dalis atlikų į Nemuną patenka dabar jau nevalytos. Kokia ten situacija? Taip, kadangi gesinant gaisrą, tas visas vanduo gesinant gaisrą, jis teka į lietų ir teka į nuotekas, ir tai jau vakar pradėjom justi, kad atiteka būtent į valyklą. Atsuktos avarinės sklendės ir pradėtas leisti iš tos nuotekos tiesiai į Nemuną nevalytos, ir šiuo metu tas procesas tebevyksta. Jeigu gaisro nepavyks nuslopinti, ar pakaks vandens? Tai vanduo, gaisrininkai aprūpinami pilnai. Jeigu nevyks kažkokių, nežinau, nedaug dieve, kaip sako, dar trasa, nes iš tikrųjų mes paduodam maksimalų slėgį, kokį galime paduoti. Vėlgi, tai jeigu nevyks kažkokie, numatyti, kad truks trasa dar nedaug dieve, tai tikrai tų atsargų yra tikrai pakankamai ir tikrai užtikrinsim tą tiekimą.